Dėl ko labiausiai džiaugiuosi, tai yra, kad esant dideliam skirtumui pralaimint varžybų pradžioj, nepasidavėm, parodėm charakterį, kovojom iki galo ir taip pavadinkim, 3 savaitės darbo atsipirko, sunkaus darbo ir net kad ir nekaip atrodėm pradžioj, bet mes derinius išpildėm labai gerai, tiesiog nepataikėm metimų laisvi ir treneris, aišku, labai prisitaikė per varžybas, išbandė daug visokių situacijų, tiek gynyboje, tiek polime, žaidėm netgi 5 mažiukais, taip pavadinkim, ir viskas pasiteisino, labai įdomios varžybos, manau, visi fanai laukia tokių varžybų Kaune su pratesimu. Klausimų žaidėjo, ar turite? Manęs tikrai nenustebino, nes aš tikrai žinau jo gabumus, aš žinau, kaip jis dirba per treniruotės, turi tikrai gerą ranką ir tiesiog šiandien iššovė, labai mums padėjo ir buvo vienas tarpas, kada jis mus tikrai visą komandą tempė.